Vardant Dievo Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Amen. Viešpaties Jėzaus Kristaus malonė, Dievo Tėvo meilė ir Šventosios Dvasios bendrystė te būna su jumis visais. Ir su tavimi. Sveikinam visus broliai seseris su nuostabė sekminių iškilme, dar kitaip bažnyčioje vadinamas mūsų bažnyčios gimtadienis. Taigi sveikinam su gimtadieniu ir šiandien mišiose mes melsimės tokiomis intencijomis. Melsimės už novenos maldoms pavestas mūsų gyvas ir mirusias mamas ir močiutes. Taip pat pridedame šeštadienio rytmečio intenciją už amžinatilsį Benigną Januškienę. Taip pat meldžiamės už sudėtinėmis intencijomis, už gyvus ir mirusius parapiečius, už amžinatilsį Oną 21 metinių, Vytautą 12 metinių, Rogį Judvičius, už amžinatilsį Reną Stanevičienę, Antaną ir Moniką Bumbulius, šimtų gimimų metinių progų, už amžinatilsį Adalę Mežytę, už amžinatilsį Mariją Matusevičienę, Reginą Antanaitienę, Genėje suomenė pirmojo mėnesio mirties metinio mėnesio proga ir už skaistiklą kenčiančias sielas. Viešpatie Dieve, pavedam mūsų brolius ir seseris į tavo didelį gailestingumą ir taip pat save atnešam į tavo akivaizdą tokius, kokie esam ir meldžiam Dieve tavo malonės, atleisk mūsų kaltes ir nuodėmes. Išpažinkime savo nuodėmes Dievo akivaizdoje. Prisipažįstu visą galiam Dievui ir jums, broliai, seseris, kad labai nusidėjau mintimis, žodžiais, darbais ir apsileidimais. Esu kaltas, esu kaltas, esu labai kaltas. Todėl prašau švenčiausią mergelę Mariją, visus angelus ir šventuosius, ir jūs, brolius, seseris, mes už mane viešpatį Dievą. Te pasigaili mūsų visagalis Dievas ir atleidęs kaltes, te nuveda mūsų į amžinai gyvenimą. Amen. Viešpatie, viešpatie, pasigailė. Viešpatie, viešpatie, pasigailė. Kristau, Kristau, pasigailė. Kristau, Kristau, pasigailė.
Viešpatie, viešpatie, pasigailėk. Viešpatie, viešpatie, pasigailėk. Garbė Dievui aukštybėse, o žemėje ramybė geros valios žmonėms. Šloviname tave, aukštiname tave, lenkiamės tau, garbiname tave, gėrimės tavo didžią garbę. Viešpatie Dieve, Dievaus valdove, visą gali Dievę Tėvę. Viešpatie vienatinį Sūnų, Jėzų Kristų. Viešpatie Dieve, Dievo avinėlį, Tėvo Sūnų. Tu naikini pasaulio nuodėmes, pasigailėk mūsų. Tu naikini pasaulio nuodėmes, priimk mūsų maldavimus. Tu sėdi Dievo Tėvo dešinėje, pasigailėk mūsų. Tu vienas šventas, tu vienatinis Viešpats, tu pats didingiausias Jėzau Kristau, su šventąja dvasia, Dievo Tėvo garbei. Amen. Melskimės. Dieve, šiandienė šventės veikme tu kiekvienoje tautoje ir šalyje pašventini visuotinę savo bažnyčią. Paskleisk po visą pasaulį šventosios dvasios dovanas ir pripildyk tikinčiųjų širdis tokio uolumo, kokiu jas dieviškai dosniai apdovanoji. Pačioje Evangelijos skelbimo pradžioje. Prašome per mūsų viešpatį Jėzų Kristų tavo Sūnų, kuris būdamas Dievas su tavimi ir šventąja dvasia gyvena ir viešpatauja per amžius. Amen. Skaitinys iš apaštalų darbų. Atėjus sekminių dienai, visi mokiniai buvo drauge vienoje vietoje, staiga iš dangaus pasigirdo ūžesys, tarsi kilus smarkiam vėjui. Jis pripildė visą namą, kur jie sėdėjo, ir jiems pasirodė tarsi ugnies liežuviai, kurie pasidalyja, nusileidant kiekvieną už jų. Visi pasidarė pilni šventosios dvasios ir pradėjo kalbėti kitomis kalbomis, kaip dvasia jiems davė prabilti. Jeruzalėje gyveno maldingų žmonių iš įvairių tautų, pasigirdus tam ūžesiui, subėgo daugybė žmonių. Jie didžiai nustebo, kiekvienas girdėdamas savo kalbą, juos kalba. Lyg nesavi į nesusiteirę jie klausinėjo, ar gyva šitie kalbantys nėra galiliečiai. Tai kaipgi mes kiekvienas juos girdime savo gimtąją kalbą? Mes partai, medai, elemiečiai, Mesopotamijos, Judėjos ir Kapadonijos, Ponto ir Azijos, Frigijos ir Pamfilijos ir Egipto bei Libijos pakraščio ties Kirėnė gyventojai, ateiviai rumėnai, žydai ir prozelitai, kretiečiai ir arabai. Mes visi girdime juos skelbint įstabius Dievo darbus mūsų kalbomis. Tai Dievo žodis. Dėkojame Dievui. Psalmės priegiesmės. Viešpatie, atsiųsk savo dvasą ir atnaujink žemės veidą. Viešpatie, atsiųsk savo dvasą ir atnaujink žemės veidą. Tu mano siela, viešpatie, šlovė, viešpatie, Dieve, koks esi didis. Viešpatie, kokia daugybė tavų sutvėrimų, juos išmintingai sukūrė jų pilna žemė. Viešpatie, atsiųsk savo dvasą
kai atimė kvapą ir dulkėmis virsta, atsiunti tu savo dvasą ir kyla gyvybė, ir atnaujini žemės veidą. Viešpatie, siųsk savo dvasą ir atnaujinki žemės veidą. Šlovinkim viešpatį amžiais, kad jisai džiaugtųsi savo kūrybą. Te bus malonus jam mano gyrius, ir aš viešpačiu džiaugsmus. Viešpatie, siųsk savo dvasą ir atnaujinki žemės veidą. Iš šventojo apaštalo Pauliaus pirmojo laiško korintiečiams, broliai ir seserys, ne vienas negali ištarti Jėzus yra viešpats, jei šventoji dvasia nepaskatintų. Esama skirtingų malonės dovanų, tačiau ta pati dvasia. Esama skirtingų tarnysčių, tačiau tas pats viešpats. Ir esama skirtingų darbų, tačiau tas pats Dievas, kuris visa veikia visame kame. Kiekvienam suteikiama dvasios apraiška bendram labui. Kaip vienas kūnas turi daug narių, o visi nariai, nežiūrint jų daugumą, sudaro vieną kūną, taip yra ir su Kristumi. Mes visi buvome pakrikštyti vienoje dvasioje, kad sudarytume vieną kūną. Visi, žydai ir graikai, vergai ir laisvieji. Ir visi buvome pagirdyti vieną dvasę. Tai Dievo žodis. Dėkojame Dievui. Sekminių sekvencija. Dvasia viešpatie atei, spinduliu būdangaus mums tei, žemės plys kelius nušvies, žemės plys kelius nušvies, tėve vasdančių nužia, savo dovaną. Dovana septynerias, dovana septynerias.
džiaugsmą amžiną, kviesti džiaugsmą amžiną. Aleluja, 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 aleluja. Ateik, šventoji dvasia, pripildyk savo tikinčiųjų širdis ir įžiebk juose savo meilės ugnį. Aleluja. Viešpats su jumis ir su tavimi. Pasiklausykite šventosios Evangelijos pagal Joną. Garbė tau, Viešpatie. Pirmosios savaitės dienos vakare, durims, kur buvo susirinkę mokiniai dėl žydų baimės esant užrakintoms, atėjo Jėzus, atsistojo viduryje ir tarė: ramybė jums. Tai pasakęs, jis parodė jiems rankas ir šoną. Mokiniai nudžiugo išvydę Viešpatį, o Jėzus vėl tarė: ramybė jums, kaip mane siuntė tėvas, taip ir aš jūs siunčiau. Tai pasakęs, jis kvėpė į juos ir tarė: imkite šventąją dvasę, kam atleisite nuodėmes, tiems jos bus atleistos, o kam sulaikysite, sulaikytos. Girdėjote Viešpaties žodį. Brangus broliai ir seserys, Dievo žodis šiandien mums primena apie tą nuostabų įvykį, kuris įvyko daugiau kaip prieš porą tūkstančių metų, bet jis visuomet yra gyvas, nes Dievo vardas yra esu, kuris esu. Jame nėra praeities, jame nėra ateities, jis yra visada dabar. Ir kada klausėmės iš apaštalų darbų pirmajame skaitinyje, kad atėjus sekminių dienai visi mokiniai buvo drauge vienoje vietoje. Mokiniai yra susirinkę ir tas žodis graikų kalboje surinkimas, jis reiškia eklezija. Tai, kad jie buvo vienoje vietoje, jie buvo kaip bažnyčia. Ir jie išpildė tai, ko prašė jų Jėzus prieš pakildamas į dangų, kaip šventėm praeitą sekmadienį, jis sakė: pasilikite Jeruzalę tol, kol atsiųsiu jums šventąją dvasę. Ir jie irgi tam aukštutiniam kambary, jie laukė to išsipildymo. Ką veikė tie visi mokiniai, kurie buvo drauge vienoje vietoje? Ar jie plepėjo, kad jie dalinosi žiniomis, gal kalbėjo apie orą? Manau, kad ne. Jie visi buvo susikoncentravę į Dievo šlovinimą. Ir štai pasigirsta fiziniai plotmiai iš dangaus, kaip rašo, pasigirdo užesys ir tarsi smarkiam vėjui kilus. Tas reiškia užesys, tas vėjas pripildo visą namą. Ir namas irgi jisai reiškia daugiau negu kad tik tai pastatą. Jėzus yra nesikiminėjęs, sakydamas, kad mūsų kūnai yra šventosios dvasios tie namai, šventyklos. Taigi jis pripildo viskuo, taip kaip tas žodelis, kuriuo Jėzus kreipiasi į mokinius prisikėlimo dieną, kur sako: šalom, ramybė jums. Jisai šventai dvasė, jisai pripildo visą mūsų būtį, tą pilnatvę, palaiminimas. Negana to, jie ne tik tai girdi, jie ne tik tai jaučia tą vėją, jiems taip pat pasirodė vizualiu būdu tarsi ugnies liežuviai. Toji ugnis, jinai nenusileido bendrai, kadangi šventoji dvasė ir Dievas į kiekvieną iš mūsų žiūri labai asmeniškai. Mes nesam nei vienas kieno nors kopija.
Mes esam unikalūs, todėl šventoji dvasia unikaliai, jinai pasiskirsto ir nužengia ant kiekvieno asmeniškai. Kas tada atsitinka? Sakoma, tada jie visi tapo pilni šventosios dvasios ir pradėjo kalbėti kitomis kalbomis, kaip dvasiems davė prabilti. Ir štai čia atsitinka nuostabus dalykas. Įvyksta tai, ko visa žmonija su ilgiai sulaukė. Mes žinome labai panašią istoriją praeityje iš Biblijos 11 skyriaus pradžios knygoje, kur kalbama apie žmonės, kurie norėjo pasistatyti didelį bokštą, vadinamą Babelės bokštą. Ir kai jie visi turėjo tokią galimybę, kai visi kalbėjo vieną kalbą, jie savo tą vienybę norėjo panaudoti kvailam dalykui. Jie norėjo išaukštinti savo vardą savo pačių akise ir pačiam Dievui tiesiog pasakyti, Dieve, žiūrėk, kokie mes stiprus, galbūt geras, nesikišk į mūsų reikalus. Buvo tokia, mes sakom, vienybė panaudota kvailystė. Ir tada Viešpats, jisai patvirtino, kad žmonės tikrai sako tiesą. Jeigu jie susitars, ką nors padaryti visi kartu, kalbėdami vieną kalbą, suprasdami vienas kitą, pats Dievas Biblijoje sako, kad nieko nebus neįmanoma. Įsivaizduojat? Jeigu mes kažkur tai bijom, sakom, ar tai yra įmanoma, Biblija sako, jeigu susitarsit, padaryt kokį nors dalyką, visi vieningai, jums nebus nieko neįmanoma. Ir Viešpats pamatė, kad žmonės tada, jie susivienijo kvailystį, pražučiai. Ir tada buvo atimta toji kalbos vienybės dovana. Žmonės nebesusikalbėjo, jie išsisklaidė. Ir štai šiandien mes turime naują gimimą, kaip ir sakė mišių pradžioje, mes švenčiam bažnyčios gimtadienį ir Dievas padovanoja, atstato tai, ką buvo mumise sukūręs vienybės dvasę. Ką reiškia, jie girdėjo tie daugybę, kur buvo išvardinto tautų žmonės, kurie subėgo prie to namo, kur nužengė šventoji dvasė, jie išgirdo, kad šie apaštalai skelbė nuostabius Viešpaties darbus jiems suprantama kalba. Kas tai buvo per kalba? Ar tai buvo anglų kalba, ar tai buvo lietuvių, ar tai buvo dar kažkokie? Apie tai Biblija nerašo. Rašoma tai, kad jie suprato. Ir ta kalba dar kitaip vadinama meilės kalba arba šlovinimo kalba. Kartais žmonės galbūt nuliūsta arba sakydami, nu va, kokie jie buvo laimingi tie pirmaisiais amžiais tie apaštalai, kurie gavo sekminių dienoje tokią kalbų dovaną, jie viską suprato, noriu tave ir save, taip sakant, padrasinti, pasakyti, mielas brolis, sesė, mes taip pat esame tie palaiminti, nes jeigu aš esu kūno narys, esu tos bažnyčios narys, aš žinokite, aš būdamas bažnyčioje kalbu visom pasaulio kalbom. Jeigu žinote, mūsų krikščionių tokių palaimintų, pateptų šventai dvas yra virš 2 milijardų. Ir nesvarbu, kad aš galbūt nemoku perskaityti vienokią ir kitokią kalbą, bet aš būdamas bažnyčiai, aš turiu tą kalbos dovaną, galiu šlovinti Viešpatį. Kad daug neįsiplėsti, noriu pasakyti vieną svarbų tokį dalyką, pasidalinti pagrindinę džiugiąją naujieną, o kaip gauti man tą šventą dvasę? Kas iš to, kad jūs išgirsite dar vieną pamokslą, daug žodžių, nu, buvo, žinote, praeiti, o kas man iš to? Žydai turi tokį labai gerą charakterio bruožą. Pasirodo, žydų tautos žmonės, sako, jiems yra neįdomus kito žmogaus pinigai. Jam nelabai įdomi kito laimė. Kada hebrajas arba žydas, jis kalba apie pinigus, jisai kalba apie pinigus,
kurie skirti jam, kurie atiteks jam. Todėl ir kai mes kalbam apie šventosios dvasios dovanas, apie šitą nuostabų įvykį, turėčiau užduoti klausimą, o kaip man tas dovanas gauti? Štai kur yra atsakymas. Ir apaštalas Petras, gavęs šventosios dvasios dovaną, paskiau ten, kada tęsiasi apaštalų darbų šitas pasakojimas, jisai, kuris buvo išsigandęs, kaip mes irgi turėjome Biblijoje tokį pastebėjimą irgi dėl tos žydų baimės, jie gavę šventą dvasę, jie tampa labai drąsūs. Apaštalas Petras su grupe šitų savo drąsių bičiulių, jie išeina į didelę aikštę ir jie pradeda pamokslauti. Ir ten kalbama, kad nuo Petro žodžių, nuo tos ugningos kalbos atsivertė apie 3000 žmonių, galite įsivaizduoti. O taip 3000 jie patikėjo. Ir pagrindinė mintis, kada Petras kalbėjo, ten buvo irgi apie tai, kad ir jie gautų šventą dvasę, nes toji minė, kuri girdėjo tos nuostabius darbus, jie sako, o ką mums daryti? Ką mums daryti, kad mes nepražūtumėm? Nes ten Petras irgi užsiminė, kad tikrai buvo įvykdytas nusikaltimas, nes šventoji dvasė, tiesos dvasė, jinai apšviečia, kas yra įvykę blogai, bet taip pat suteikė viltį. Ir kai tie daugybė žmonių ten ir žydai, jie sūkė, kad žmonės iš tiesų nužudė Dievo sūnų, Jėzų. Jie išsigando. Petras nuramino, sako, nebijokit, Viešpats prikėlė Jėzų Kristų. Ir mes esam to liudytojai ir šiandien mes džiaugiamės Jėzaus dovana, nes jis pažadėjo mes tą šventąją dvasę, kuri mus dabar daro įgaliais jums tuos dalykus paskelbti. Taigi, kaip gauti šventąją dvasę? Petras sako, atsiverskite. Jis naudoja greikišką žodį, mes greikiškai turim apaštalų darbus užrašytus, tai yra metanoja. Hebrajiškai tai būtų čiuva. Petras kalbėjo, aišku, jisai galbūt hebrajų kalba savo tautiečiams, jis sakė, čiuva, atsiverskite. Į lietuvių kalbą atsiversti, tai jeigu dabar mane matote, aš jums parodysiu tokį paprastą veiksmą, štai dabar Biblija yra Dievo žodis, tau ir man užverstas. Tu jos neperskaitys. Norint gauti šventą dvasę, pradėkim nuo pirmo žingsnelio. Atsiverskim. Taip labai etimologiškai, lietuviškai atrodo, kada nors atsiverskime Bibliją. Nuo to pradėkim. Taigi, pirmas žingsnis. Atsiverskime. Tas pats žodis metanoja arba čiuva, jis reiškia nusisuk nuo nuodėmės ir atsigręžk į Dievą. Palik savo seną gyvenimą, palik seną mąstymą. Tai reiškia, pakeisk mąstymą, pakeisk požiūrį į daugelį dalykų. Suprantu, kad netgi šiuo pandemijos metu, kada visa Kanada, visas pasaulis tiesiog išsigandė yra, jis pasako, ei, žmonės, nebijokit, nesusikoncentruokit į neigiamus dalykus, į negatyvą. Pakeisk mąstymą. Nuo televizoriaus, nuo interneto savo akis permesk į Bibliją. Paskaityk, ką sako šiandien Dievo žodis ir tau daug kas pasikeis. Taigi, pakeisk mąstymą. Toliau antras žingsnis. Sako, pasikrikštykite. Petras kviečia priimti sakramentą. Krikštas yra pirmasis sakramentas ir krikšto pagrindinė esmė, kad tau būtų atleistos nuodėmės. Taigi, pasinaudok regimų ženklų, pasinaudok išganimo sakramentais, tas, kad tau būtų atleistos nuodėmės. Tada gausi šventosios dvasios dovaną. Štai toks atrodo nesunkus veiksmas, bet atrodo, kad mes užmirštam, kad jį reikėtų ne tik tai kartą metuose, bet dažniau atlikti. Mūsų atveju, ką tai reiškia, esam pakrikštyti, paklausk savęs, kada paskutinį kartą buvai išpažinties. Suprantu, dabar pandemijos metu negalima prieiti, bet jeigu kas labai nori, jie irgi randa būdų, kaip prieiti išpažinties. Taigi, prieik išpažinties,
kad tau būtų atleistos nuodėmės. Su dovana yra labai panašiai, dabar duosiu tokį dar vieną pavyzdį, bandykit įsivaizduoti, mano dvi rankos yra užimtos, va štai, užimtos rankos. Man dabar atneša, pavyzdžiui, didžiulį maišą pinigų, aukso. Ir sako, imk polių. Sako, o kaip gerai, bet mano rankos užimtos. Ką aš turiu padaryti? Aš turiu tuos dalykus, kuriuos savo rankoje šiuo metu turiu, tai, kas pas mane yra užkrauta mano širdies rankose, mano protas, aš tą visą šlamštą, tuos visus dalykus, kurie nėra esminiai, aš juos turiu palikti. Taip mes ištuštinam savo širdis, kai mes darome atgalą, kad būtų nuodėmės atleistos, mes ištuštinam taurę. Ir štai šventoji dvasia sako, dabar mes gauname šventą dvasią. Atrodo labai paprasta, kartuojasi, bet, sako, pasikartojimas labai sveikas mums ir mums į naudą yra. Jeigu mes tą dalyką suprasime, mes gausim šventą dvasią. Pabaigai noriu dar vieną tokį dalyką pasakyti, kad šventosios dvasios pačiam gauti yra be šansų. Žinau, kad mūsų parapijoje ir jūs, kurie irgi žiūrite šiandien mišes, jūs esate dalyvavę daugybėje sakramentų. Krikšto sakramentų metu mes gavom irgi šventą dvasę, kai jūs priėmėt komuniją, priėjot išpažinties, buvot sutvirtinti. Labai dažnai mes sakom, nu va, gausi sutvirtinimo sakramentą, tai jau gausi šventą dvasę. Ir kas tavo gyvenime pasikeitė? Pasakysiu, beveik 99% kurie priema sutvirtinimo sakramentą ir mano, kad jau įgavo šventąją dvasę, jau jie turi, gali pasidėti į stalčių, pasidėti pas save į knygą, nežinau, į kišenės, labai labai apsigavo. Kadangi šventoji dvasia, kaip ką tik tai girdėjote, yra vėjas, ruach. Neįmanoma vėjo įdėti į stalčių, neįmanoma jo įdėti į jokį buteliuką. Šventoji dvasia pučia kur nori. Tai, kas įvyko su apaštalais sekminių dieną, yra toks techninis žodis. Jie atgimė iš šventosios dvasios. Tai nėra tas pats, apie ką mes kalbam sutvirtinimo sakramento metu. Atgimimas iš šventosios dvasios yra tai, apie ką kalba Jėzus Nikodemo Jono Evangelijos 3 skyriui. Sako, tu ošimą girdi, bet iš kur ateina ir kur nueina toj dvasia? Tu nežinai. Mums šventosios dvasios negali įduoti arba duoti joks kunigas, joks vyskupas, netgi popiežius. Yra be šansų. Ką gali padaryti bažnyčia, ką galim padaryti mes kunigai, vyskupas, tu sutvirtimo sakramento metu, tai mes galime tai dvasiai, tam vėjui paruošti bures. Nes kam tas vėjas reikalingas, jeigu nėra į ką pūsti. Bažnyčia yra kaip tas simbolis, tas reiškia burinis laivas, į kurį pučia šventoji dvasia. Mes žinome, kad netgi vargonai, kurie yra sukurti kaip šlovinimo instrumentas Dievui, vargonai neveiktų, jeigu juos nepūstų vėjas. Taigi, mes galime paruošti priemonės. Pavyzdžiui, kalbama apie ugnį. Bažnyčia negali pati tau duoti ugnies. Nu, tu, nors tu, kaip sakant, būk labai gerutis. Lankyk kiekvieną dieną bažnyčią, be šansų tą. Bet ką mes galim padaryti? Mes galim sukrauti laužą. Mūsų bažnyčia, mūsų katechetai, tie evangelistai, apaštalai, jie sukrauna laužą. Taip pat mes galime paruošti dirvą sėklai, kurie šventoji dvasia įneš. Štai, ką mes galim padaryti. Tos sėkminės tegul būna šansas pamastyti, kurioj savo gyvenimo srity aš galiu padaryti pažangos. Nes jeigu po šitų sėkminių tu savo gyvenime, savo protė nieko nepakeisi, tu ir liksi, daugnokit, na, toks kaip ir buvai. Liksi, atrodo, nuostabus, imkim, jeigu duosim palyginimą, nuostabus automobilis, prikrautas naujausių dalykų, turintis daug jėgos, bet jeigu tame automobilyje nėra energijos, nėra elektros,
variklis nedirba. Jisai neturi jokios naudos. Tai ir mes. Labai dažnai be šventosios dvasios mes esam gražios dėžutės, va tokios apsivilgusios, tai raudonų, tai žalių, tai baltų arnotų. Mes esam dėžutės, kurios galbūt, va, kaip dabar mane girdite, juos tik kalba, bet kas iš to? Daug kalbėtojų mes matom kiekvieną dieną. Bet kiek mes matom, kad tie kalbėtojai savo pavyzdžių pademonstruotų, kad esam kalbėtojai ne šiaip su, bet turintis galę, kaip buvo pasakyta apie Jėzų. Sako apie Jėzų netgi priešai, sako, jis kalba kaip turintis galę. Apaštalas Paulius, kai skelbė Evangeliją, jis sako, atėjau jums paskelbti Evangelijos ne gražiais žodžiais, bet atėjau su Dievo galybė. Ir ką mes matom? Apaštalas Paulius, Petras, va šita visa komanda, kurie tik tai nueina, ką jie daro? Jie 2-3 žodžiai ir gydė žmonės. Vienas žodis prikelė iš numirusių. Jie išvarinėjo demonus. Wow, čia tai bent jėga. Mes norim, kad mūsų gyvenime kažkas pasikeistų. Padarykime tai, ko prašo mūsų Petras. Atsiverskite, išpažinkite savo nuodėmes, kad būtų atleistas nuodėmes, paruoškime. Ir tada Viešpats padvelgs į mūsų ir gausim šventą dvasę. Amen. Būkite palaiminti. Aleliuja. Dabar, jeigu tikite tai, ką Dievas sako, kviečiu visus, pakilkim iš savo vietų. Ir sako, be tikėjimo negalim patikti Dievui. Parodykim, kokį mes tą tikėjimą bent žodžiais turime. Tikiu Dievo Tėvą visagalį, dangaus ir žemės sutvėrėją. Ir Jėzų Kristų, vienatinį jo sūnų mūsų viešpatį, kuris prasidėjo iš šventosios dvasios, gimė iš mergelės Marijos, kentėjo prie Poncijaus Piloto, buvo prikaltas prie kryžiaus, numiręs ir palaidotas, nužengė į pragarą, trečią dieną kėlėsi iš numirusių, įžengė į dangų, sėdi visagalio Dievo Tėvo dešinėje, iš ten ateis gyvųjų ir mirusiųjų teisti. Tikiu į šventąją dvasią, šventą visuotinę bažnyčią, šventųjų bendravimą, nuodėmę atleidimą, kūną iš numirusių prisikėlimą ir amžiną gyvenimą. Amen. Viešpats Kristus per šventąją dvasią subūrė savo bažnyčią tvirtai pasitikėdami jo malonę maldaukime. Viešpatie atnaujink žemės veidą. Viešpatie, atnaujink žemės veidą. Viešpatie Jėzau, ant kryžiaus tu išliejai gyvojo vandens sroves iš savo atverto šono. Siūsk mums savo dvasę gyvybės teikėją. Viešpatie, atnaujink žemės veidą. Pašlovintas Dievo dešinėje, tu mokinius dosniai apdovanoji Tėvo dovaną. Siūs savo dvasę, kad ji atnaujintų pasaulį. Viešpatie, atnaujink žemės veidą. Per šventą dvasę tu suteikiai apaštalams galę atleisti nuodėmes, sunaikink pasaulyje nuodėmę. Viešpatie, atnaujink žemės veidą. Tu pažadėjai šventą dvasę, kad mus visko išmokytų ir primintų viską, apie ką mums kalbėjai. Siūs savo dvasę mūsų tikėjimo šviesą. Viešpatie, atnaujink žemės veidą. Tu pažadėjai atsiųsti tiesos dvasę, kad ji apie tave liudytų. Atsiųsk mums dvasę, kad taptume ištikimais liudytojais. Viešpatie, atnaujink žemės veidą. Mūsų intencijos. Viešpatie, atnaujink žemės veidą. To prašome per Kristų mūsų viešpatį. Amen. Garbė tau, Dieve visatos kūrėjau, iš tavo dosnumo turime duonos, kurią aukojame tau.
tas žemės ir žmogaus darbo vaisius taps mums gyvybės duona. Slėpiningų vyno. Ir vandens susiliejimu suvienyk mus viešpatie su dievyste tavo sūnaus, kuris mūsų žmogišką prigimtį yra prisiėmęs. Garbė tau Dieve visatos kūrėjau, iš tavo dosnumo turime vyno, kurį aukojame tau. Tas vynmedžio ir žmogaus darbo vaisius taps mums dvasiniu gėrimu. Priimkus viešpatie nusižeminusius ir gailesčio kupinus, tegul tau Dieve patinka šiandienį mūsų auka. Atplauk viešpatie mano kaltybės ir valyk mano nuodėmes. Melskitės, broliai, seseris, kad visagalis Dievo tėvas maloniai priimtų mano ir jūsų auką. Derinimo viešpats iš tavo rankų šiauką, tegu įteikėm garbę iš šlovę, o mums visai bažnyčiai dvasinę naudą. Viešpatie, tegul šventoji dvasia atidengė šios aukos turtus ir veda mūsų pilnatvę, kaip yra žadėjęs tavo sūnus Jėzus Kristus. Jis gyvena ir viešpatauja per amžius. Amen. Viešpats su jumis ir su tavimi. Aukštyn širdis keliame viešpatį. Dėkokime viešpačiui Dievui. Verta ir teisinga. Tikrai verta ir teisinga, reikalinga ir išganinga visur ir visada tau dėkoti, šventasis viešpatė visą gali tėvę amžinosis Dieve. Apvainikuodamas Velykų paslaptį visiems per vienatinį tavo sūnų gavusiems įvaikių malonę, tu šiandien atsiuntė šventąją dvasę. Pačioje bažnyčios pradžioje šventoji dvasia visas tautas išmokė pažinti dievybę ir įvairių kalbų žmonės sutelkė į vieną tikėjimą. Todėl į sekminių švenčių sulaukęs, čia žemėje džiugauja visas pasaulis, su juo ir visas dangus, angelų, minių minios, garbės giesmė tau nepaliauja, gėdoja. Šventa, šventas. Viešpas galybių Dievas, pilnas yra dangus ir žemė jo garbės. Ozana, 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 aukštybėse ozana. Ozana, ozana, aukštybėse garbė tam, kur ateina viešpaties vardu. Ozana, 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 aukštybėse ozana. Ozana, ozana, aukštybėse. Tikrai tu viešpatie šventas ir visi kūriniai vertai tave šlovina. Per savo sūnų mūsų viešpatį Jėzų Kristų šventosios dvasios gale, tu gaivini bei šventini visą pasaulį ir be poliovos telki savo tautą, kad nuo saulėtekio iki saulėlydžio tavo garbė aukotų tyroje auką. Todėl nulankyti tave viešpatie prašymą, šventosios dvasios gale, pašventink šias aukotas tavo atnašas, kad jos mums taptų kūnu ir krauju tavo sūnaus, mūsų viešpatės Jėzaus Kristaus, kurio liepėmi šias paslaptį švenčiame. Ta naktį, kurią turėjo būti išduotas, jis paėmė duoną. Tau dėkodamas laimino, laužė ir davė savo mokiniams tardamas. Imkite ir valgykite jos visi, nes tai yra mano kūnas, kuris už jūs atiduodamas.
Lygiai taip po vakarienės jis paėmė taurę vyno, vėl tau dėkodamas laimino ir davė mokiniams tardamas. Imkite ir gerkite iš jos visi, nes tai yra taurė naujosios ir amžinosios sandoros mano krauju, kuris už jūs ir visus išliejamas nuodėmėms atleisti. Tai darykite mano atminimui. Tikėjimo slėpinys. Mes skelbėme viešpatie tavo mirtį ir išpažįstame tavo prisikėlimą, laukdami tavęs ateinant. Minėdami viešpatie tavo sūnaus išganingąją kančią, didį prisikėlimą iš numirusių ir žengimą į dangų, laukdami jo garbingojo ateimo, dėkingo širdimi aukojame tau šią gyvą ir šventą auką. Pažvelk meilingai į savo bažnyčios atnašą, į tą vinėlį, kurio aukojimu permaldautas būti norėjai. Tegul stiprinami tavo sūnaus, kūno ir kraujo, gaivinami jo šventosios dvasios, mes būsime Kristuje vienas kūnas ir viena siela. Tai teikia jis tau mus kaip amžiną dovaną, kad laimėtume dalę su tavo išrinktaisiais, su mergele Marija, šventąja Dievo gimdytoja, su šventuoju Juozapu jos sužadėtiniu, su šventaisiais apaštalais ir garbingais kentėtojais, su šventosiomis moterimis buvusiomis su apaštalais ir su visais šventaisiais, kurių užtarimas, kaip tikime, nuolat mums teikia pagalbą. Dėl šitos aukos, kuri mūsų taikina su tavimi, galestingasis Dieve, visam pasaulį duokį gerovę ir taiką, keliaujančią žemėje savo bažnyčiai stiprinti tikėjimą, viltį ir meilę. Globok savo tarną mūsų popiežių Pranciškų, vietinį vyskupą Tomą, Lietuvos vyskupus, visus vyskupus, kunigus ir visą atpirktąją žmoniją. Gerasis Tėve, tu genurėjai, kad čia bendrėjo čionai susirinktų, todėl išklausyk jaus maldas, visus susiskladžiu savo vaikus apie save, galestingai suvienink. Atmink savo tikinčiasias mūsų gegužės novenos maldoms pavestas mamas ir močiutės, taip pat amžinatilsį Benigną Januškienę, Oną ir Vytautą Judvičius, Eleną Stanevičienę, Antaną ir Moniką Bumbulius, Adalę Mežytę, Mariją Matusevičienę, Reginą Antanaitinę, Genę Jasoninę, visus mūsų mirusius parapiečius ir visas kestiklą įkenčiančias sielas, kurias pasišaukė šio pasaulio, kaip jie krikštu buvo suaugę su tavo sūnaus mirtimi, taip te saugo ir su jo prisikėlimu, kada išžadins numirusius keltas žemės ir mūsų gendantį kūną padarys panašų į savo garbingą į kūną. Taip pat mūsų mirusius tikėjimo brolius ir seseris, visus, kurie tau mėly iškeliavo iš šio pasaulio, priimkite dangaus karalystę, kur tikimės draugė su jais tavo garbėm žinai gerėtis. Ten užluostysi mums nuo akių kiekvieną ašarą. Ir mes tave, Dieve, regėdami veidas į veidą, per amžius būsime į tave panašus ir nesiliūdami tave šlovinsime. Per Kristų mūsų viešpatį, per kurį tu pasaulio teiki visokias gyvybės. Ir jį su juo ir jame, tau visą galį Dieve Tėve, su šventąja dvasa, visą garbė išlovė per amžius. Amen. Išganytojo pamokyti, ir jo liepiami drįstame tarti. Tėve mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas, te ateinie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienis mūsų duonos duok mums šiandien ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams, ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mūsų nuo pikto. Gelbėk mūsų viešpatį nuo visokio blogio, suteik ramybę mūsų vaikams, gailestingai padėk, kad mes iš nuodėmių išvaduoti ir nuo neramumo apsaugoti, su palaiminga viltimi lauktume mūsų išganytojo Jėzaus Kristaus sugrįžimo. Tavo valdžia ir galybė ir garbė per amžius. Viešpatį Jėzau Kristau, tu savo apaštalams esi pasakęs, aš palieku jums ramybę, duodu jums savo ramybę.
žiūrėk, kad ne mūsų nuodėmių, o savosios bažnyčios tikėjimu ir suteikia žadėtą ramybę ir vienybę. Tu gyveni ir viešpatauji per amžius. Amen. Viešpaties ramybė visada te lydi jūs. Te lydi ir tave. Palinkėkite vieni kitiems viešpaties ramybės. Jums. Dievo avinė, kuris naikini pasaulio nuodėmes, pasilika laimė. Dievo avinė, kuris naikini pasaulio nuodėmes, pasilika laimė. Dievo avinė, kuris naikini pasaulio nuodėmes, suteik mums ramybę, suteik ramybę, suteik ramybę. Štai Dievo vinėlis, kuris naikina pasaulio nuodėmes ir teikia gyvybę. Laimingi, kurie yra pakviesti į avinėlio puotą. Viešpatie, nesu vertas, kad ateitum į mano širdį, bet tik tavo žodį ir mano sielą pasieks. Visi pasidarė pilni šventosios dvasios ir skelbė įstabius Dievo darbus. Aleliuja. Jūsų pagėdavimo perskaitysiu ateinančios savaitės šventų mišių intencijas. Tai pradėdame švęsti birželio mėnesį. Pirmadienį melsimės už amžinatilsį Leoną ir Petronėlę Ulbas ir šeimos mirusuosius. Antradienį už gyvus ir mirusius geradinius ir už amžinatilsį Aldoną Grigaliūninę. Trečiadienį už amžinatilsį Joną, Bronę, Edvardą Stankaičius. Ketvirtadienį sudėtinėmis intencijomis ir už amžinatilsį Juozą, Donatą, Aldoną, Žemaičius ir jų artimuosius, bei už amžinatilsį Birutę Juozapavičienę. Penktadienį už amžinatilsį Birutę Tamalionį ir Onutę Malinauskienę bei Oną Inčiūrą pirmųjų metinių proga. Ir šeštadienio ryte už amžinatilsį Aldoną Grigaliūninę.
ateiko šventoji dvasia, ateik Dievo stiprybė ir švelnume, ateik tu, kuri esi išsikjudėjimas ir ramybė, atnaujink mūsų drąsą, pripildyk mūsų vienatvę pasaulyje, sukurk mumis artumą su Dievu. Mes jau nesakome, kaip pranašas, ateik iš keturių vėjų, tarytum dar nežinotume, iš kur tu ateini. Meldžiame, ateik dvasia iš nukryžiuoto Kristaus šono žaizdos, ateik kaip kvapsnis iš prisikėlusių augų. Melskimės. Dieve, tu savo bažnyčią turtini dangaus dovanomis. Išsaugok duotasias malonės, kad joje visuomet būtų gyva šventosios dvasios veikla. Ir dvasinis valgis brandintų amžinojo atpirkimo vaisius. Prašome per Kristų mūsų viešpatį. Amen. Dabar priimkime iškilmingą sekminių palaiminimą. Į kreipinius atsakysime Amen. Viešpats su jumis. Dievas šviesybių tėvas šventosios dvasios atsintimu šiandien nušvietęs mokinius te džiugina jūs savo palaimą ir dvasios dovanų gausa. Amen. Virš apaštalų pasirodžiusi nuostabioji ugnis te išdildo jūsų širdise visokį blogį ir skaidriai te nušviečia savo šviesą. Amen. Įvairių kalbų tautas sujungęs į vieno tikėjimo šeimą. Te padeda jums ištvermingai gyventi tikėjimu ir akis į akį išvysti, ko su viltimi trokštate. Amen. Te palaimina jūs visagalis Dievas, Tėvas ir Sūnus ir Šventoji Dvasia. Amen. Te lydi jūs viešpaties malonė. Aleliuja, aleliuja. Dėkojame Dievui. Aleliuja, aleliuja. Kunigai, galime prisijungti giesmę numeris 54. Šventa dvasia, pašvesk mane, šviesos dvasia, apšviesk mane, tiesos dvasia, vesk į mane. Thank you.